First of all, to congratulate to Cholet because they were a tough opponent and they fight until the end. So they were very good team and they make us work very hard. Secondly, to congratulate to my players because it was not easy and we did it on 3-0 and now we have to focus and we have to prepare for the semifinals. We have to recover some guys that have a little bit injuries, guys who are needing some rest and guys who need some extra work to pick up our energy again and our intensity again to be ready for the semifinals. The game was tough. We played serious or our way in the first half, but after in the second half we were making mistakes, we were complaining, talking, and it's not good. So to face the semifinals we had to adjust all these things. Anyway, it was, like I said, no easy, and it's a big big win, 3-0, and we have to think now for the future and get ready for the semifinals. Antanas Kavarauskas didn't play today. Is he injured or you were just resting him? You always ask me about who is not playing. He have a little problems. Very little problems. He will be ready. He played 2 days ago, 3 days ago. We were able to give him some no risk to get worse, but he will be okay. He is okay. Apie rungtynės gal vėlgi mes bangavom, kaip ir visą seriją. Atrodo, ir galim žaisti neblogai ir lyg tai metam kažkokią tai kovą, bet kelios minutės prarandam koncentraciją ir aišku, jaučiasi trenerio varžovų ranka. Po minutės per trukėlį, ar tai po kėlinio pradžioj padaro kažkokią korekciją polimį ir mes jau ant tos klaidos ir ant to vieno vadinamo apgaulingo judesio mes ir pasigaunam. Tai iš tikrųjų parodo ir tam tikrą lygį, žaidimo skaitimą, tiek jų komandos, tiek mūsų. Bet seriją vertinu neblogai, tikrai nemanau, kad mūsų labai stipriai mindė ir kovojom kiekvienos rungtynėse, ką mes buvom susitarę prieš seriją. Ir šiandieną vėl pavyzdys, kai buvo pakankamai daug taškų ir tikrai gal rytas atsipalaidavo, bet svarbiausiai, kad mūsų žaidėjai nepasidavė, kovojo ir pasinaudodamas progą noriu padėkoti visai komandai, žaidėjom visiems, personalui už banguotą, bet vadinkim taip ir čempionišką sezoną, turėjom ir gerų trofėjų ir turėjom prastų rungtynių, gaila, kad LKL taip nepasisekė, vadinkim taip, išpuolėm ketvirtfinalį ant grando, bet patys kalti, sezono metu labai daug pralaimėjom rungtynių mažai skirtumais, tos detalės susidėjo į tai, kad ketvirtfinalį krentam ir linkim sėkmės rytui toliau. Treneriu, apskritai visą sezoną apibendrino, kokį balą galėtumėt parašyti komandą, vis tik bronzą, federacijos taurį, Baltijos auksas, turbūt daugiau gerų dalykų nei blogų. Dabar mes tikrai iš paskutintas kelias savaitės mes negalvom nei apie Baltijos lygą, nei apie bronzą federaciją, galvom kaip kokį stebuklą sukur, kad rytai veikia. Bet iš tikrųjų, kaip pažymys už pirmą sezono dalį būtų prastesnis, už antrą geresnis, bet čia, žinot, ne man vertinti. Mes atrodo, dirbam savo darbą visi, kaip išeina, taip išeina. Norėtųsi geriau, žinau, žaidėjai norėjo geriau ir mes treneriai norėjom geriau ir visi padarėm klaidų ir komplektacijų ir taktinių ir treniruočių pavyzdžių. Čia vėlgi, čia kiekvienoj komandoj turbūt tas yra. Bet šiaip tai, aš sakau, aš didžiuojos vyrais už tai, ką mes nukraujavę federacijos taurį padarėm, taip, tai buvo labai smagu, džiaugiamis. Baltijos lyga smagu, iškritus Džonui Ly pagrindinėmi žaidėjui. Mes radom savyje jėgų, žaidėjas stojo jį ir tikrai atidirbom, kaip sakom, atidavėm visą save, o rezultatas, aišku, nesmagu pralaimėti, bet žinom, kam pralaimėjom, turbūt taip reikia.